Sveiki. Esu turbūt klasikinis lietuvis savo kartos, kurio pagrindiniai hobiai buvo žvejyba. Kol buvo gyvas tėvas, tai važiuodavom, statydavom skritulius. Nežinau, kiek dabartiniam jaunimui tai suprantama žodis. Tokie plūduriuojantys dideli įtaisai, prie kurio kitam gale yra kabliukas ir gyva žuvytė užmaunama. Ir ant jų dažniausiai kimba lydekos, ešeriai dideli ir unguriai. Bet kai tėvas numirė, dabar iš tų hobių tokių gamtinių lietuviškų liko tik tai grybavimas, bet jis toks manekiškas, jau kai prasideda baravykų sezonas, tai tada jau būtinai reikia važiuoti į mišką ir ten vaikščioti iki nukritimo, kol krepšys ar pintinė bus pilna. Tai o kasdienis hobis, tai vakariniai pasiskaitimai internete ir skaitau tai, kada jis mane užkrėtė archeologiją. Tai vakarų civilizacijos lopšys, tarpupis, dabartinė Irako ir Sirijos teritorija. Ir aš prieš miegą kaip knygą skaitau, kas ten darosi toj Sirijoje. Ir čia man malonumas kartu turbūt su profesiniam žiniom. Nes tai, kas tenais vyksta, daro tiesioginę įtaką Europos ir viso pasaulio istorijai. Nes ten susidūrė civilizacinės tektoninės plokštės. Ten visos pagrindinės pasaulio civilizacijos galbūt išskyrus kol kas Kinija, nors ta ten irgi kiša savo pirštus ir pinigus, tenais vykdo savo geopolitiką. Ir nuo jų to susidūrimo 10 milijonų sirų, 10 milijonų arabų juda į Europos Sąjungą ir mes matome, kaip tai smarkiai keičia visos Europos pavidalą, visą Europos civilizaciją. Ir nors mes esam Europos pakraštys, tiesiogiai veikia ir mus. Kodėl aš manau, kad tai yra svarbu ir kodėl aš to domiuosi ir kodėl tai iš manęs atima po valandą kas vakarą. Tie milijonai arabų, kurie juda Europos Sąjungą, jau 5 metai labai smarkiai, jie pirmiausia greuna Vokietijos politinę sistemą. O šiom dienom mes skaitome, kaip Merkel praktiškai grėsia turbūt politinė krizė, jinai praranda daugumą. Vokietija kartu su Prancūzija yra Europos širdis ir štai toks paradoksas, kad tas karas Sirijoje, jisai daro tiesioginę įtaką mūsų visų likimui. Ir manau, kad tos žinios, kurias aš skaitau, beje, ir anglų kalba, padeda ugdyti mano ir anglų kalbos gebėjimus ir kartu suvokti, kas darosi pasaulyje ir matyti tą vaizdą iš didesnio aukščio. Mama buvo surinkusi turbūt lietuvių kalba visų tautų pasakas išleistas lietuviškai, tai jas visas perskaičiau. Dabar prie Sirijos grįžtant, arabų pasakos turbūt labiausiai patiko, kaip dabar prisimenu. Jaunystė be abejo visa drąsių kelių serija, horizontai. Ir fantastinės knygos, tai visus tos etapus turbūt praėjo klasikinės lietuvis. O dabar knygai iš tikrųjų lieka mažiau laiko dėl to, kad politika, dėl to, kad vakarai skaitau tai, kas darosi artimuose ir viduriniuose rytuose. Tai paskutinė knyga, kurią skaičiau, Harukio Murakami, Norvegijos giria, bet knygai iš tikrųjų laiko nebelieka. O iš tų negrožinės literatūros, tai vėlgi turbūt čia susijęs su profesiniu lavinimuose. Seimo nariam labai trūksta ekonominių žinių. Aš labai dėkingas Aušrai Maldeikienei už jos knygą Melo ekonomika. Tai kaip vadovėlį skaitau, kaip studentas prieš egzaminą, tikrai labai praverčia kasdieniam darbe, ypač dabar, kai mokesčių reformoje Seimas galų galia po tiek metų iš tikrųjų skiria deramą dėmesį, tai yra daug ir ilgai diskutuoja. Kinas, aš kaip ir turbūt kiekvienas normalus žmogus pasiduodu reklamai ir jeigu labai jau gerai jinai įsukta, tai neatsilaikau prie holivudinę produkciją ir einu į blockbusterius. Paskutinį pažiūrėjau tą Sikario antrąją dalį. No rules this time. O šiaip tai skanorama ir prancūziški filmai apie meilę, nes ten viskas ir labai rimta ir labai juokinga. Ačiū, kad išklausėte ir iki pasimatymo.